Sveiki, gerų naujienų televizijos eteryje informacinė laida Čia ir dabar. Kviečiame žiūrėti. Politikai užsimojo studentus pamokyti lovos reikalų. Studentų dienos proga socialdemokratų partijos Panevėžio jaunimo skyriaus pirmininkė Modesta Petrauskaitė ne tik studentams dovanojo beveik 100 prezervatyvų, bet ir pamokė, kaip juos naudoti. Taip išradingai studentams įteikdami prezervatyvus Lietuvos socialdemokratų partijos Panevėžio rajono jaunimo skyriaus jaunieji politikai nutarė pasveikinti besimokančius aukštosiose mokyklose. Vėlyvą vakarą iš lovų ištraukę jaunuolius politikai ne tik apdovanojo apsisaugojimo priemonėmis, bet ir papasakojo, ką su jomis veikti. Mes esam už gimstamumą, bet esam už atsakingą savo ateities planavimą. Tai vat būtent... Manom, kad pirmą reikia pabaigti studijas ir projektuoti savo karjerą. Tai vat lygiai tas pats bendradarbiaujant su AIDS centru, kad Lietuvoje pamažu didėja sergamumas ligomis, o ypač jaunų žmonių tarpe. Panevėžys, aišku, nedidelį procentą turi ir Panevėžio rajonas įmant, bet geriau anksčiau imtis tos prevencijas ir vat kitokiamis formomis, būtent jauniems žmonėms ir priimtinoms, negu po to pasiekmes jau mėginti išgyvendinti. Kone iš miegų prikelti studentai pasakoja iš pradžių nesupratę, kas ir kodėl juos veikina. Vieniems tiesi į rankas įbrukti prezervatyvai, o tiems, kurių nepavyko rasti kambariuose, dovanėlė prilipdyta tiesiai ant durų. Beje, šalia dovanėlės ir lipdukas, kuriame užrašas, su mumis būsite saugus. Pagal statistiką tai nėra 100% saugu. Bet va, jaučiame saugus. Tokia dovanėlė. Maloniai nustebina visas tokia dovanėlė. Tai ar jaučiate saugus dabar? Ar saugus jaučiamės, tai gal atsargiau gyvensime, kaip sakant. Ar pirmą kartą tenka va tokios dovanos sulaukti studentų dienos proga? Man pirmą kartą. Bet kaip matau, beliko tik tai viena dovanėlė ant durų. Ką tai reiškia? Ar visi jau taip jau ir suskubo pasimti ir pasinaudoti? Taip išeina, kad visi pasinaudojo dovanomis. Studentai juokavo, kad tokių akcijų galėtų būti dažniau. Tai pavyktų ir vieną kitą eurą sutaupyti. Socialdemokratė Modesta Petrauskaitė patikino, kad nepamirš jaunuolių ir tokiomis dovanomis, manoma, ateityje dar pamalonins. Šiais laikais, kadangi šitas dovanėlės ir kainuoja pinigėlius, tai ir naudinga pagalvojom bus ir jo labiau su mintim. O kiek jums pinigėlių kainavo tokias dovanėlės? Mums kiek pinigėlių kainavo, kadangi tos mažos dovanėlės, kurios naudojamos, tai yra AIDS centro, būtent skirtos ir dovanotos šiai akcijai, tai mums kainavo tik lipdukai, kurias yra šipsenėlės. Bet kadangi šita akcija yra vykdoma nacionaliniu lygmeniu, tai taip pat šiandien bus Kaune, Klaipėdoje ir Vilniuje ir Šiauliuose berods, tai... Kiek studentų bendrabučiuose radom, tiek ir išdalinom. Turėjom iš viso 100, šiek tiek yra lygę. Nors studentai džiaugiasi gavę tokias netradicinės dovanas, tačiau jos taip nenudžiugino šiandien ryte į darbą atėjusių valytojų. Prezervatyvai su politikų reklama kabėjo ne tik ant daugelio durų, bet jų rasta ir tualete, vonioje ir virtuvėje. Visi jie buvo skubiai surinkti ir išmesti iš šiukšliadėžės. Po teroro išpuolių Prancūzijoje Lietuvos valdžia svarsto, kaip padidinti šalies saugumą. Valstybės saugumo departamentas pareiškė, kad Lietuvoje yra apie 50 asmenų, kurie gali būti siejami su terorizmu. Tačiau manoma, kad realios grėsmės šalies gyventojams nėra. Vis tik politikai ragina gyventojus būti budreis ir sako, kad vertėtų stiprinti profesionalią kariuomenę. Lietuva negali jausti saugią užuovėją nuo teroristinių išpolių, o vakarai turi rengti sausumos karui prieš Sirijoje siautėjančią Islamo valstybę. Tuo įsitikinęs Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Artūras Paulauskas. Tuo tarpu Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio pirmininkas Eligijus Masiulis kviečia gyventojus nepanikuoti, tačiau išlikti budreis. Aš manau, kad mes turime... Na, nepanikuoti, aišku, šitoje situacijoje, nuraminti žmonės ir pasakyti, kad mes iš tikrųjų turime padaryti savo namų darbus ir būti pasiruošę.
visko gali būti ir turbūt pasaulyje nebėra vietos, kur mes galėtumėm jausti saugiai. Tačiau, aišku, Lietuva nėra pasaulio dėmesio centre ir teroristams Lietuva, na, viena vertus nėra labai patraukli, nes kažkokie tai įvykiai čia Lietuvoje galbūt nesukeltų tokio masinio rezonanso, kaip kad sukelia įvykiai Paryžiuje. O terorizmo esmė yra, kad atlikus teroristinį aktą visą pasklistų žinia po visą pasaulį ir kad taip išgazint žmonės. Kita vertus, pasikalbėjus su saugumo ekspertais, na, labai aiškiai konstatuojam, kad Lietuvoje nėra išvystyta terorizmo infrastruktūra. Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė, atsakinėdama į portalo Veidas LT klausimus, pabrėžė, kad mūsų regione, kaip ir visame pasaulyje, geopolitinė situacija vertinama atsargiai, todėl būtina nuosekliai galvoti ir užtikrinti apsaugą. Tačiau europarlamentaro Gabrieliaus Landsbergio nuomonė nėra aišku, ar Lietuvos kariuomenė yra pasiruošusi apginti nuo teroristinių išpolių. Aš manau, kad vien tik tai profesionalioji kariuomenė, na, kuri Lietuvoje tikrai yra aukštos kokybės ir aukštos kvalifikacijos, vis dėlto neužtikrina, kad Lietuva, na, iš tikrųjų galėtų gintis nuo pavojų. Taigi mes kalbame apie pavojus iš išorės, na, tai pavojus iš rytų, iš Rusijos ir kiti panašus dalykai. O tuo tarpu šauktiniai ir ypač iš vėliau atarnavus šauktinių kariuomeniai sukurtas rezervas ir būtent tai, kas galėtų Lietuvos saugumą užtikrinti ilgalaikėje perspektyvoje. Ir šiandien, kai buvo pasigirdusios svarstymai, kad gal neva šauktinių projektą reiktų atšaukti, mes ir aš asmeniškai pasisakome iš tikrųjų griežtai prieš tokį dalyką. Aš žinau, kad tai turėtų būti ilgalaikis projektas, kuris leistų ir tiek kariuomeniai planuoti savo ir įsigijimus, ir pajėgumus, ir suformuoti tą minėtąjį rezervą, kurio taip reikia Lietuvos saugumui užtikrinti. Seimo narys Eligijus Masiulis už profesionalią kariuomenę, tačiau tokiamis aplinkybėmis svarbus tapo šauktiniai, o ypač savanoriai. Mes esame priėmę sprendimą padidinti, reiškia, pakviesti šauktinius, bet vėlgi manome, kad šauktiniai pirmiausiai turi atsirasti savanoriškų principų, o jeigu tokių neužtenka, tada visgi pirmiausiai turi būti šaukiami tie žmonės, kurie dar nėra sukūrę šeimų, kurie nėra neišlaiko šeimų, kurie galbūt nėra susiradę dar gerų darbų. Tai šauktinių galima bus atsisakyti tada, kada pasaulis pradės, sakykime, ir mūsų regionas pradės gyventi ramesnį gyvenimą. Deja, kol kas artimiausių metų mes nematome priežasčių, kad ta ramybė ateitų, todėl turime savo profesionalią kariuomenę pastiprinti šauktiniais. Šiuo metu Lietuvoje įvesta padidinta pareigūnų reagavimo parengtis. Vykdomi stebėjimai, keičiamasi informacija su užsienio partneriais. Masinėse renginiuose saugos tarnybos įpareigotas griežtinti įeinančiųjų patikrą. Į Lietuvą atvykstančių pabėgėlių lauks rimti iššūkiai. Atliktos apklausos parodė, kad ypač po išpolių Prancūzijoje daugelis baiminasi pabėgėlių kaiminystės ir nėra pasiruošę tolerantiškai juos priimti. Atsižvelgiant į tai, Panevėžyje surengta diskusija, per kurią diskutuota, ko trūksta visuomeniai, kad ši taptų tolerantiškesnė. Tolerancijos būklė šiandieninėje Lietuvoje tampa viena aktualiausių temų. Diskusijas dar labiau paaštrino į Europą plūstantis pabėgėliai. Nors iki tol lietuviai pasižymėjo toleranciją kitataučiams, tačiau dabar daugelis nebeslėpia priešiškumo svetimšaliams. Atsižvelgiant į tai, Panevėžyje visuomeniai surengta diskusija, kurios tikslas išsiaiškinti priešiškumo priežastis ir kokios baimės kyla mūsų tautiečiams. Kaip žinia, šiandien tolerancijos samprata, tolerancijos apibrėžimas, netgi kai kuriais atvejais tampa madingas, mes visi norime būti tolerantiški, bet kyla iš tikrųjų daug klausimų. Ar iš tikrųjų reikia būti tolerantiškam, kodėl tai reikia? Todėl šitą idėją ir pabandėme realizuoti būtent tarptautinės tolerancijos dienos proga. Ir dar reiktų pabrėžti tai, kad dar labai viena svarbi priežastis, dėl ko vyksta šiandien šitas renginys, tai pasaulyje vykstantis įvykiai Paryžiuje, Ankaroje. Tai vadinasi jų ir dvi priežastis, tarptautinės dienos proga ir įvykių pasaulyje atkreipimas ir kvietimas bendruomenė bendrai diskusijai. Socialinių mokslų daktarė Jūratė Baltušnikienė sako, kad visuomenėje kylančios baimės yra dėl nežinojimo. Lietuvoje atlikto tyrimo duomenys atskleidė, kad tik 18% gyventojų yra tolerantiški pabėgėliams. Po išpolių Prancūzijoje šis skaičius dar labiau sumažėjo. Islamo
teroristai, islamo fundamentalistai, konkrečiai islamo valstybės kovotojai, būtent ir siekia suskaldyti visuomenę, kad mes taptumėm priešiški musulmonams ir tarpusavį pradėtumėm brėtis ir apskritai yra priešiški Europos projektui. Tai aš manyčiau, nereikėtų visam tam pasiduoti, nereikėtų pasiduoti neigiamoms nuostatoms. Šiaip neigiamos nuostatos netgi ir prieš terorą išpuolį Lietuvoje buvo prieš įvairias socialinės grupės, tame tarpe ir musulmonus. Mes pakankamai skeptiškai vertinam imigrantus, apskritai, aišku, palankiau mums kultūriškai artimus imigrantus vertinam iš tokių šalių, kaip tarkim Ukraina, Gruzija, o į musulmonus žiūrim tikrai neigiamai. Musulmonų skaičius Europoje per pastaruosius 50 metus augo geometrinė progresija. 20 amžiaus viduryje senajame žemyne jie nesudarė nė 1%, o šiandien jų daugiau nei 5% viso žemyno gyventojų. Nors nesama tikslios statistikos, manoma, kad bendras musulmonų skaičius Europoje, neskaitant Rusijos, jau apie 30 milijonų. Pasak socialinių mokslų daktarės, jei anksčiau visuomenė musulmonus priėmė gana tolerantiškai, dabar kone į visus žiūri skeptiškai. Baisiausia, kad dabar ir vat ką aš pastebiu komentatorių atsiliepimuose, kad ta spalva, terorizmo spalva yra tepami visi musulmonai, nors iš tikrųjų tikrai taip nėra. Ir va šiandien skaičiau Valatkos straipsnį, labai gerą atsiliepimą apie tai, kad nepabėgėlių krizė čia yra pagrindinis dalykas, kuris išprovokavo šitą situaciją. O netgi buvo toks įsireiškimas, net jeigu mes sušaudytumėm visus pabėgėlius, kaip žiauriai tai beskambėtų, tas teroro išpolis būtų buvęs vis tiek ko gero įvykdytas, todėl, kad terorizmas nežino nei tautybių, nei sienų. Nes irgi va šiandien įdomų faktą sužinojau, kad vienas iš teroristų, kuris yra kildinamas iš Sirijos, buvo tikrinamas įeinant į futbolo stadioną, o jį tikrino policininkas, kuris irgi yra kilęs iš Sirijos. Sesuo Daiva Tumasonytė sako, kad musulmonams pritapti Lietuvoje sudėtinga bus dėl religijos, tačiau visuomenė tam turi pradėti ruoštis. Svarbu sudaryti erdvę, jiem puoselėti savo ir vertybės, ir savo tradicijas, ir leisti jiem gyventi savo normomis. Ir aš manau, kad svarbu, nu, kaip sakyti, priimti jos tokie, kokie jie yra. Ir tai yra svarbiausia. Pabėgėlių integraciją besirūpinantis Caritas Lietuvoje atliko apklausą, per kurią paaiškėjo, kad svetimšalius tolerantiškai labiau pasiruošę priimti didieji miestai. Mat, pavyzdžiui, Vilniuje ar Kaune juodaodis jau nieko nebestebina, o štai mažesniuose miestuose gyventojai nusiteikia neigiamai. Renginys spalį sveikatos stiprinimo mėnuo Panevėžyje kasmet sulaukia vis daugiau dalyvių. Beveik 30 miesto įstaigų organizuotą renginį aplankė per 5,5 tūkstančio panevėžiečių. Panevėžio visuomenės sveikatos biuro specialistai sako, esantys dėkingi įstaigoms, prisidėjusiams prie visuomenės švietimo ir jau planuoja kaip kitą metą sukviesti dar daugiau dalyvių. Ketvirtą kartą Panevėžyje vykęs projektas spalį sveikatos stiprinimo mėnuo sulaukė rekordinio dalyvių skaičius. Projektui prasidėjus 2012-aisiais Panevėžio miesto visuomenės sveikatos biuras teturėjo vos 2 partnerius, todėl dalyvių tuomet tebuvo apie 1000. Šiemet biuras Panevėžiečių sveikatos labui jėgas suvienijo su 30 organizacijų ir įstaigų, kurios lankytojų skaičių padidino iki 5,5 tūkstančio. Džiaugiamės, kad pagrindinis biuro tikslas – Panevėžio miesto gyventojų sveikatos stiprinimas ir sveikos gyvensenos propagavimas. Kiekvieno žmogaus yra labiau įsisąmoninamas ir vis daugiau panevėžiečių aktyviai dalyvauja renginiuose, rūpinasi savo sveikata. Kvietėme įstaigas, organizacijas, lektorius. Labai džiaugiuosi, kad biurui inicijuoja šitą projektą, visi labai nuoširdžiai ir maloniai prisidėjo, žmonės tikrai buvo labai aktyvus, labai aktyviai dalyvavo kvėpavimo užsiėmimuose. Jau 4 metai, kai vyksta projektas, mes stebime nuolatinį tiek pačių dalyvaujančių asmenų, gyventojų skaičiaus augimą, tiek privačių ir kitų įstaigų institucijų prisidėjimo, organizuojant viešus nemokamus renginius miesto gyventojams, skatinant juos vis dėlto rūpintis savo sveikata ir būti aktyviais šito proceso dalyviais.
Ir mes labai džiaugiamės šiais metais, kad buvo labai didelis organizacijų prisidėjimas, net 30 organizacijų prisidėjo prie šitų renginių organizavimo ir išaugo dalyvių skaičius 1500 lyginant su praėjusiais metais. Įstaigos, kurios šiemet nespėjo prisidėti organizuojant renginius ar juose dalyvaujant, galės tai padaryti kitą met. Be to, biuro specialistai teigia, jog yra atviri idėjoms, kurios galėtų padėti gerinti panevežiečių sveikatą visus metus. Nebūtina laukti spalio. Tokią biuro veiklą ypač gerai vertina vienas iš šios įstaigos įkūrimo iniciatorių – Panevėžio miesto mero pavaduotojas Petras Luomanas. Visuomenės sveikata arba visų sveikata yra ir visų rūpestis. Todėl aš tikrai džiaugiuosi mūsų labai intensyvę, aktyvę veiklą mūsų visuomenės biuro ir tiesiog aš jiems noriu palinkėti to aktyvumo neprarasti ir dar vis daugiau ir daugiau įtraukti panevėžiečių į šitą sveiką, sakykime, gyvenimo būdą, kad būtų aktyvus, sportuotų visais metų laikais. Panevėžio visuomenės sveikatos biuras nuolat inicijuoja ir organizuoja įvairius praktinius bei teorinius sveikatos stiprinimo mokymus vietos gyventojams. Užsiėmimo tvarkaraštį panevėžiečiai gali rasti visuomenės sveikatos biuro interneto svetainėje. Planuojama, jog projektas spalį sveikatos stiprinimo mėno bus tęsiamas ir kitą metą. Manoma, jog 2016-aisiais gyventojams bus pasiūlyta dar daugiau ir dar įvairesnių sveikatos stiprinimo užsiėmimų. Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės darbuotojos ir vėl dalyvavo projekte Menas žmogaus geroviai. Ligoninės slaugytojos ir gydytojos po darbo tapė paveikslus, kurie bus eksponuojami kelių Lietuvos miestų dailės galerijose, o vėliau papuoš įstaigą, kurioje ir buvo sukurti. Rodos, meninė kūryba ir darbas sveikatos priežiūros ar gydymo įstaigose yra nesuderinama, tačiau jau antrus metus Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės darbuotojos dalyvauja socialinėme projekte Menas žmogaus geroviai. Praėjusiais metais ligoninės darbuotojos nutapė beveik 10 paveikslų, šiemet 13. Visus šios kūrinius planuojama eksponuoti ligoninėje. Tai galbūt yra kaip priemonė padėti žmogui tiesioginėme darbe. Kai kam galbūt nerealizuotos svajonės, kaip galimybių neturėjimas, kai kam tai gal savotiškas iššūkis visiškai atrasti save kitokioje alternatyvioje veikloje. Ir žiūrint į mergaites viso to proceso metu 10-11 savaičių, kur šitas kūrybinis procesas truko mūsų ligoninėje vieną kartą savaitėje po darbo valandų, žiūrint į mergaites galbūt ir matai, kokia jiems tai sielos atgaiva. Tapybos užsiėmimams projekto dalyvės negailėjo laiko nei po darbo valandų, nei laisvadieniais. Daugelis palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės darbuotojų tikina, jog po įtemptos darbo dienos tai buvo puikiai atgaiva ir tokią veiklą atsiradus galimybei noriai tęstų. Labai patiko. Truputėlį gal mažoka, bet ateityje gal kažką tai dar kažką tai pamastysim, sugalvosim, nes yra dabar toks skelbimas darbe, kad reiškia galim įsirašyti kažkokį tai meninį būrelį, tai reiks labai pasvarsyti, bet darbas lieka darbu, irgi reikia dirbti labai, nu irgi sunku derinti visumoj. Kai padirbi, pavyzdžiui, vakar dirbu 2 dienas, šiandien va vieną dieną išeiginė, rytoj vėl dirbti vieną dieną, nu biškiu trūkumas to laiko kažkur, tai nes darbė irgi pavargsi po 12 valandų dirbti. O šiaip tai labai patiko, labai gražu, labai faina. Gražu, nes ir paveikslai tiesiog žavė akį. Labai geras emocijas, labai šilta, labai jauko. Iš tikrųjų, labai smagu. Didelis noras tikrai buvo visom, nes visos mergaitės labai norėdavo dalyvauti. Ir manau, visos labai patenkino. Iš pradžių tai niekas nederėjo. Iš tikrųjų, buvo labai sunku. Ypač aš apie save kalbu, tai man buvo labai sunku. Bet iš tikrųjų, vadovės pagalba. Viskas kažkaip pradėjo sektis, kuo toliau, to geriau. Įstaigos vadovė Violeta Grigienė teigė, jog darbuotojų nutapyti darbai atspindi kiekvienos tapusios moters asmenybę. Tiek gydytojos, tiek slaugytojos dirba būtent taip, kaip atrodo jų piešiniai. Tačiau svarbiausia, jog projekto tikslas įgyvendintas, o tapybos praktika šioje įstaigoje galbūt būtų galima tęsti ir toliau. Mergaitės dirbo labai produktyviai per tą 10 savaičių. Jos sugebėjo nutapyti po 3 darbus. Tokias kaip skarelė šilkinės, ištapyti kiekvienai savo prieinamą temą ir spalvų gamą.
ir jas galės pasiimti savo, dovanoti, ar pasirišti, ar pasidžiaugti su naviškiais, su draugais ir su pažįstamais. O tie paveikslai, kur dabar jūs matysite tapomi, tie būtent papuoš institucijų sienas. Dalyvės ir įstaigos vadovė teigia, jog bene laukiamiausia projekto dalis – finalinis darbų parodos atidarymas miesto dailės galerijoje, kurio metu palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės darbuotojos galės pasijusti tikromis menininkėmis. Planuojama, jog parodos atidarymas vyks gruodžio 9 dieną. Vėliau medikų kūriniai keliaus po Lietuvą, kartu su kitų regionų projekto dalyvių kūriniais, kol galiausiai sugrįš į įstaigą ir jais galės grožėtis visi palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės lankytojai. Jau greitai Juozo Miltinio dramos teatre premjera daugelio pasaulio šalių žiūrovų pamėgtas miuziklas Romantikai. Anot režisieriaus juokingas ir romantiškas, profesionaliai pastatytas miuziklas tiks ne tik suaugusiems. Jį žiūrint, laiką turiningai ir smagiai turėtų praleisti ir vaikai. Žiūrovų viena mėgstamiausių teatro rūšių miuziklas sugrįžta į Juozo Miltinio dramos teatrą. Čia jau greitai nuskambės premjera Tomo Jones'o miuziklas Romantikai. Kaip teigia miuziklo režisierius John Staniūnas, šis kūrinys Jungtinėse Amerikos valstijose skamba jau apie 40 metų. Well, first because it's one of the most important musicals that has ever been written. It has been produced in almost every country in the world. This is the premiere. Tai yra vienas svarbiausių visų laikų miuziklų. Jis buvo režisuotas beveik visose pasaulio valstybėse. Tai yra premjera Lietuvoje, nors jis jau suvaidintas Japonijoje, Kinijoje, visame pasaulyje. Miuziklas yra išties juokingas ir tinkamas visai šeimai. Jis yra žavus savo jaunystę, žavus savo tokią romantiką, žavus amerikonai pavadino fantastiks, kadangi tai yra tokia, mes visi norim, kad mūsų gyvenime gyvenimas būtų fantastiškas, kad mes kiekviena mūsų diena būtų stebuklinga, o kartais paimam ir praleidžiam tai, kad mūsų paprasti tie dalykai kaip čia dar keistuolių teatro vienam spektaklį yra sakoma, kad reikia surasti būklą paprastose dalykuose. Tai vat, tiesiog tai tas pats, tai primena tai. Ketvirtą kartą miuziklą su Lietuvos aktoriais ruošiantis režisierius ir choreografas John Staniūnas teigia, jog su vietos aktoriais dirbti nėra sudėtinga. Jie puikiai išpildo miuziklo vaidmenis. Tačiau gan dažnai tenka prašyti, jog lietuviškus tarpusavio dialogus aktoriai pakeistų angliškais. Ir visgi patys aktoriai pripažįsta, jog mėgsta kūrinį Romantikai, todėl problemų statant miuziklą kyla nedaug. Vieną pagrindinių vaidmenų miuziklė išpildo atlikėjas Vaidas Baumila, kuris džiaugiasi galimybę suvaidinti legendinėme Juozo Miltinio dramos teatre. Aš esu labai laimingas ir patenkintas, kad mane pasikvietė čia ir aš turiu galimybę šitame legendinėme teatre atlikti vaidmenį, ko galbūt niekada nebūčiau net tikėjęsis ar pagalvojęs. Tad man yra didžiulė garbė ir aš stengiuosi ją pasinaudoti. Režisierius labai laisvai leidžia aktoriams elgtis ir jaustis tokiem saviem, kaip šeimai, kaip namie. Tai labai keista, nes žmogus iš užsienio, atrodo, reikėtų laiko, kol priprasi prie jo, bet jau nuo pirmos repeticijos jau net ašarą nubraukim kartu. Pakvieščiau žmonės, kurie yra išsilgę meilės, kuriems ruduo yra romantiškas metas, kuriems žiema taip pat yra romantiškas metas ir jie nori prisiminti tuos laikus, kai mylėjo arba pasidžiaugti tuo laiku, kad jie dabar myli. Nauja premjera miuziklo Romantikai Juozo Miltinio dramos teatre galėsite išvysti jau lapkričio 27, 28 ir 29 dienomis. Tai tiek šį kartą informacinėje laidoje čia ir dabar. Dėkuoju žiūrėjusiems, gero laiko su gerų naujienų televizija.